gaila, kad šį vakarą tenka pasveikinti priešininkų trenerį su laimėtom rungtynėm. Tikrai labai norėjosi. Gausiai užpildžiusių arenas ir galių akivaizdoje. Ir turim galimybę su šia komanda susikauti dėl trečios vietos šį vakarą nugalėti, bet šiek tiek pritrūko. Pasakysiu, kad truputį pasigėdau to agresyvumo ir tos energijos, kurios šiaip tikėjosi išnaudoti šitose rungtynėse. Kažkaip labai ilgai įsivažiavom, leidom priešininką atkovoti tokių kamuolių, įeiti jiems į žaidimą ir paskui, kaip sakant, desperatiškai grįžti atgal. Bet, sakykim, taip. Paskui dėjom tikrai nemažai pastangų, kad laimėt rungtynės, bet gale ir jų nepakako. Klausimų? Treneriai, paskutinė taka, turbūt, na, įdėliausias metimas, kur galėjo būti, ar toks ir buvo planas išvesti Motumą iš esmės? Na, planas buvo truputį kitoks, bet kai visi puolė dengti Haaland'ą ir jiems atrodė, kad taip bus, tai mūsų vienas geriausių metikų liko laisvas. Tai ir atsitiko tai, gaila, kad metimas buvo pro šalį. Toks įspūdis, kad Pavo gynyba labai gerai uždarė Mantą Kalnietį. Ką jie padarė, kad tai dar šiek tiek vertina dar Luko Lekavičiaus pasirodymą, kuris dar šiam gynybą labai didelį. Na, aš nenorėčiau dabar apie Mantą Kalnietį. Aš džiaugiuosi, kad Lukas Lekavičius tikrai gražiai jį pavedavo. Nebuvo geros rungtynės Mantui. Ir jo mums be abejo labai pritrūko. Buvo kažkoks nervuotas. Bet džiugu, kad Lukas žengė į aikštelę ir atrodė labai užtikrintai ir aktyviai. Ir tam ir yra komandų ne vienas, o du žaidėjai. Ar jums treneriai yra kažkoks skirtumas tarp trečios ir ketvirtos vietos? Jūs man pasakykit visas septynias komandas, kurios bus, aš jau pasakysiu. Nu, nesąmonė. Nu, kalbame apie vieną ką. Yra dvi komandos galbūt dabar, tai Olympiakos ir Bambergas, kurie yra mūsų pogrupiai, o daugiau viskas yra spėlionės, lygiai taip pat antra pogrupiai. Nu, nepradėkime. Nežinau. Nėra jokio skirtumo dabar. O galų gale yra taip, kad jau mes neturim pasirinkimų. Treneri, pirmoji pusė atrodė, kad Lenkas stipriai pralaimėjot, daug antrų šansų Lenkas gavo. Antroji pusė lyg ir viskas geriau buvo, ką pakeist pavyko? Na, aš kaip ir minėjau, pradėjau ne taip, kaip aš įsivaizdavau, kaip norėjau. Pritrūko energijos, to piktumo, kontakto, ko pasakojo priešininkas ir atkovojo tos kamuolius. Ir, sakau, užtrukom kažkiek laiko, kad įeitumėm į tą kovinę parengti ir būtume pasiruošę, bet per tą laiką priešininkas pasijunta kitai, leidom įmesti. Iš antrų šansų taškų galų gale priešininkas pamatė, kad galima lipti ant lentos ir kovoti, nes ten yra ką pagriebti ir taip tų priešininkų įduoti tos papildomos energijos. Ir ilgokai užtrukmų, kol tą panaikinom ir antroji pusė buvo geriau, bet vis tiek nebuvo taip, kaip ko užtektų pergalį. Treneri, gal apibendrinkit visą kelionę reguliariajam sezone ir šiaip kokių rezervų gali komandą žiūrėti į to šešioliktą? Na, galvoju, vis tik pirminį tikslą iškeltą pakliūti į sekantį etapą mes įvykdėm. Be abejo, buvo rungtynių ir labai gerų, ir labai blogų. Ir to norėtųsi išvengti, norėtųsi to stabilumo. Galbūt sunku tikėtis, kad žaisim visus kiekvienas rungtynės, kaip išvykoju su Barcelona, kad labai norėtųsi tikėti, kad tokių rungtynių taip padarinai Kose ir Krasnodare bus tikrai mažai, kad jų nebus. Ir aš galvoju, kad čia tikrai jau antras etapas ne ta vieta, kur galim savo tokius pralaimėjimus leisti. O šiaip trumpai pirmą tą tikslą pakliūti į sekantį etapą įvykdėm. Turėjom galimybę pakliūti iš trečios pozicijos su pergalė šiandieną. To padaryti nepavyko, reiškia pakliūnam iš ketvirtos pozicijos, laukim priešininkų ir ruošiamės kitam etapui. Gerai, dėkui visiems.